pirmiausiai tai ačiū sirgaliam, ačiū už tą palaikymą. Tikrai pasikartosiu, kad tas palaikymas toks garsus. Ir žaidėjai tą tikrai jautė aikštelį ir kada sunku yra, visada tai labai padeda. Tikrai tos emocijos jos persiduoda, geros emocijos persiduoda iš karto ir į aikštelį. Eima vakar turėjo 38 temperatūros ir jisai net nesitrenavo nei vakar, nei šiandien. Paklaus, kaip jautiesi, gauni žinutę. Išgėriau vaistų, viskas gerai, rytoj žaisiu 100%. Su skausmu ir taip toliau, niekas nekreipia dėmesio į tą. Tai čia yra ką, šitą turim, turim charakterį ir tai mane labiausiai kaip trenerį džiugina. Yeah.